Klaipėdos kultūrų komunikacijų centras pristato tekstilės parodą Anfas. Pirmą kartą eksponuojami trijų Baltijos šalių menininkų darbai. Parodoje Latvijos, Estijos ir Lietuvos menininkai lankytojų supažindina su šiuolaikiniu tekstilės menu. Čia pateikiama tekstilės interpretacijų ir technologijų įvairovė. Kiekvienoje šalyje vyrauja skirtingos šio meno mokyklos. Lietuvos autorių kūryboje dominuoja konceptuali tekstilė. Mes labai buvom linkę eksperimentuoti, iškoti naujų technologijų, kaip netgi medžiagų technologinių, net kaip pat vienas darbas, kurį mes galime ten pasižiūrėti, Rūtos Naujolytės. Tai jisai atrodo kaip austinės darbas, o iš tikrųjų jis yra vertas karoliukais. Vienas kūrinys kartais kūriamas net kelerius metus, tačiau pasak menininkų sunkus ne pats audimas, o rasti idėją. Ją reikia išgyventi ir išgvildenti, kad žiūrovui sukeltų emocijų. Latvijos tekstilė daugiau tradicinė. Kūryba pristatančios menininkės stengiasi daugiau dėmesio skirti audiniui. Estijos menininkų kūryboje dominuoja dizainas. Šitas tapetas yra sukurtas iš įvairiausių Estijoje naudojamų ženklų, simbolių ir jisai tarsi sukuria tokį, nesakykim, keistą atmosferą. Baltijos šalių tekstilės meno paroda vyks iki sausio vidurio.